Labas rytas, Ramūnai. Sveiki. Pusryčiaujam. Susitvarkiam va. Ir... Ką valgom? Defros. Ką tai gali pasakyti apie orą? Nuostabus. Į kairę matome kukurūzų laukus. Rein Kaffirk, Fesheim. Autostrada ir toliau tęsim kelionę. Į Austriją. Į Austriją. Na kągi, kaip vadinasi šitą upę? Dunojus. Dunojus. Tuoj kelsimės per Dunojų. Linso miestą. Nieko nesimato. Nieko nesimato. Labai gaila. Lakstam po Čekijos kaimelius. Kas? Čekija. Ne. Viską žinom, kur sukti. Dar nesam šitoj kelionėj pasiklydę. Niekur. Ir kaip tau sekasi kaip kelionė? Senoji sovietmečio statyba. Bet gerai atrodo, man patinka. Gerai atrodo. Mane nuneša ten, kur dar nebuvo. Įspūdingai atrodo ir, aišku, jūs dabar net nenumanote, kokia mes esame mieste. Čia yra žymusis Brno miestas Čekijoje. Mes vieto iš lieto. Mūsų GPS'as ką sako? Sako, 19.57 būsimo svencime. Lenkijos vidury kažkur, tai nežinia kur. Degaliniai pamėgojom. Dabar ką nėra? Ką tu? Nieko. Totaliai išėjęs mėrka, nežino iš viso čia, kas vyksta. Tai yra labiau už mūsų pasimetęs. Na kągi? Pas laikas važiuoti? Pašinės.
Nu ir kaip patiko rūkas? Eik, tu normaliai, žinok, drėgnas jaučiuosi, drėgnas, nuo rūko. Neša sriubą. Labą dieną. Labą dieną, labą dieną. Sulaukė ko ten? Ir dar ką ten mergaitės ir va. Bet jau bairim taip atikės, kad ir be nulį nukirpsim. Ne, už tris tomis irgi. Ne, iš keturis gal. Nusim kepurę. Šitomai? Aš tu gražus raudonas, pats viskantis. Gardinai, arba, kalbėjo. Tik kartais sumaišydavo pusėm. Jo. Kairė su dešinė. Kur jaunimas? Čia tai, kur išvažiuoti, tos daugiau. You can see is the two churches. The left one is the Jesuit church and the right one is Catholic. And to the left of the big TV tower you can see in the background, I live about 500 meters from that tower. This is where my flat is. Good timing. Yeah. With a short excursion in a course field. Yeah. So the market square with the city hall. This is where they have the market every Friday morning. German balcony. If you want to see a German garden, just look down. Hermann, he's a very good gardener. Makes it really nice. Grass is short, the flowers are in bloom. Mm-hmm. And that one? That is Mrs. Walter. And Beate.
You got some birds? Yeah, crows. Or ravens? Mm. Plastic ones. Yeah, the kitchen.